Panevėžietė Ieva yra išbandžiusi ne vieną darbą, dirbo įvairiose įmonėse. Prieš 3 metus Ieva įgijo elektriko profesiją ir sako, kad tai labai įdomus darbas, neleidžiantis užkerpėti ir reikalaujantis neprarasti dėmesingumo. Bet apie viską nuo pradžių. Ieva puikiai pamena, kokie nelengvi jai buvo paskutiniai mokslo metai mokykloje, kai reikėjo pasirinkti studijų kryptį ir profesiją visam gyvenimui. Mergina svajojo apie veterinaro profesiją, vėliau planavo studijuoti mediciną. Tačiau visų šių svajonių atsisakė prieš pat stojamuosius. Jie išgąsdino mediko darbo atsakomybė ir ilgi studijų metai. Kosmetologija jai pasirodė tas rytimi, kurioje gali būti medicinos elementų, tačiau mažiau atsakomybės dėl neišgelbėtos gyvybės. Ieva baigė kosmetologijos mokslus ir kurį laiką dirbo pagal šią profesiją. Studijos iš pradžių labai patiko, kol mokėmės visą teoriją, tai buvo labai daug tų būtent medicinos žinių, anatomija, fiziologija, žmogaus, tai tuomet labai patiko. Tačiau, kai prasidėjo praktiniai užsiėmimai, supratau, kad man yra tiesiog gal per sunku psichologiškai priimti per dieną, tarkime, labai daug skirtingų klientų ir žmonių, nes aš esu toks labiau sugeriantis žmogus viską, tai tiesiog labai pavargdavau psichologiškai. Ieva sako, kad 18 metų tikrai sunku nuspręsti, kuo nori būti užaugęs. Tokį darbą dirbsi visą likusį gyvenimą. Ir tu turi daug praeiti, kad suprastum, kas tau iš tikrųjų gyvenime patinka ir tinka. Mergina džiaugiasi, kad turėjo galimybių pasimatuoti įvairias profesijas. Tai leido užaugti, labiau susivokti, ko norisi, kas įdomu ir patinka. Ieva kosmetologijos mokėsi Vilniuje. Keli metai sostinėje leido suprasti, kad tai per greito gyvenimo būdo miestas. Jei norėjosi ramesnio gyvenimo. Ieva grįžo į gimtąjį Panevėžį. Norėjosi tokios ramybės, stabilumo. 5 metus Ieva dirbo laidų gamyklos įmonėje. Supratusi, kad nori kažko daugiau, pateikė prašymą dirbti įmonėje Harju Elekter. Manė, kad patirtis laidų gamybos įmonėje leis jai nesunkiai įsitvirtinti naujoje darbovietėje. Atėjau į šį darbą, manydama, kad turiu patirties šioje srityje, bet paskui jau pradėjusi dirbti, supratau, kad labai klydau. Nes čia tikrai reikia kur kas daugiau žinių, negu aš atsinešiau. Mes esame inžinerinė gamykla, gaminame elektrotechninės sistemas, pagrinde jūrinės sistemas, laivų pramonį. Ir geriausias būdas sujungti kažkokius 2 krantus yra keltai. Tai vat keltai, visi krovininiai laivai, specializuoti laivai, kurie aptarnauja, pavyzdžiui, dabar labai populiarias vėjo jėgainės, jie visi yra elektriniai. Kai nori įplaukti į uostą, kad neterštų aplinkos ir kad neterštų uosto akvatorijos, persijungia į baterijas ir visiškai tyliai, taip kaip elektromobiliai, neskleisdami jokio garso, taip ir elektriniai laivai, neskleisdami jokio garso, vibracijų, gali 30 jūrmylių manevruoti, tai to užtenka įplaukti į uostą, išplaukti į uostą. Tokie yra modernūs laivai, kurie statomi jau keletą metų ir dabar tokie statomi. Mūsų įmonė gamina sistemas, kurios yra tarp generavimo šaltinio, tai reiškia, tai ir elektros variklio. Tai mes gaminam dažnių keitiklių sistemas ir skirstyklas, galios paskirstimo įrengimus. Tai realiai supakuojam amperus į saugiai eksploatuojamą sistemą, tą, ką jūs matėt gamykloje, tai tos metalinės pintos, bet viduje yra sudėtinga elektrotechninė įranga ir atlikti darbą. Amperai atlieka darbą, tai reiškia suka variklių, reikiamų dažnių, reikiamų sukiais, reikiamą jėgą, reikiamą sukimo momentų. Mes gaminam elektrotechniką, tai reiškia ta pati elektronika, tik elektrotechnikoje galingumai yra ne miliamperais ir amperais, o 1000 amperų ir megavatais. Ir Siemens, ir Danfoss, ir Kongsberg Maritime, ir General Electric, ir Norwegian Electric, ir daugybė kitų, ir Palfinger, praktiškai visi brandai, kuriuos žmonės esą yra girdėję, kurie daro sistemas elektrotechninės ir visokias kitokias sistemas laivams, bet kartu daro ir įvairioms kitoms sritims, automobilių pramoniai, kosmoso pramoniai, karo pramoniai. Ką reiškia gaminam? Mes negaminam serijinių dalykų, mes gaminam tai, ko mūsų užsakovai patys nebesugeba pasigaminti. Tai dažniausiai jų kataloguose iš paskutinio puslapio, kur yra pagal užsakymą,
šitie ne iš lentynos, o bet pagal užsakymą specializuoti elektrotechniniai įrengimai ir sistemos. Automobilis apie 30 tūkstančių komponentų, irgi ne unikalių absoliučiais. Elektromobilis apie 8 tūkstančius komponentų. Mūsų vidutinė 80-90 tūkstančių komponentų. Didžiausia, kokią mes esam gaminę, irgi vienetinė, užsakomoji, pagal tam tikrą specifikaciją, specializuotam laivui, buvo virš 240 tūkstančių komponentų. Tai yra labai sudėtingi atrodantis gaminiai ir atrodo taip, vienas žmogus jų negali suprojektuoti. Taip, tokia ir šitos gamyklos esmė. Mes dirbam kaip komanda, tai reiškia labai sudėtingas užduotis, išskaidom į mažus gabalėlius, kuriuos sugeba, pajėgia, efektyviai apdoroti, suprojektuoti, surinkti, pagaminti, ištestuoti. Paprasti žmonės, bet kuriuo einam momentu, mes turim apie 100 projektų. 7 metus Harju Elektr įmonėje dirbantis meistras Valdas sako, Panevėžyje nėra tiek daug elektrikų, kiek reikia šiai vienai didžiausių šalyje įmonių. Tad įmonė priima žmonės iš gatvės ir juos moko šios profesijos. Šioje įmonėje mano istorija, tai įsidarbinau aš taip pat irgi montuotoju. Nebuvau pabaigęs jokių mokslo ir nemokėjau jokių elektrotechnikos pagrindų. Tai įsidarbinau įmonę montuotojų, pradirbau montuotojų gal 2-3 metus, kol, kaip sakant, buvo suteikta galimybė man irgi kvalifikuotis, tapti meistru, mokintis galimybę. Ir gamybos vadovas suteikė tą galimybę ir po biškį išmokau. Ir po to Visagino mokymo centre pabaigiu mokslus irgi elektrotechnikos pagrindų, ten ne pagrindai, ten jau normali kvalifikacija iš tikro. Tai ir taip ir tapau čianais meistru. Reikia nusiteikti, kad ateityje darbdaviams patiems reikės daug investuoti į pačius darbuotojus, jų per kvalifikavimą ir pameistrystę tą formą, kurios būdu darbo sutarties prasme, pameistrystės darbo sutarties prasme, galime išties pasiekti labai gerų rezultatų. Mums, kaip ir bet kuriam verslui, kaip ir bet kuriai vertę kuriančiai įmonei, reikia žmonių turinčių tam tikras kompetencijas. Tik per praktiką mes galime šitas žinias pavirsti į kompetencijas, nes dar reikia ir motivacijos, dar reikia ir praktikos pridėti, tai reiškia motivacija, plus žinios, plus praktika, ir mes įgaunam kompetencijas. Ir būtent už kompetencijas ir yra atsidėkojama. O atsidėkojimo nėra geresnio būdo pasakyti ačiū kaip eurai, ir tos kompetencijos įgyjamos per būtent profesinį mokymą, per praktiką, per pameistrystę, plačiaja tą žodžio prasme. Tai reiškia, bet kokios studijos, kurios neturi praktinio elemento savyje, šiais laikais, mano manimu, yra paprastas laiko švaistimas. Kai įsidarbinau į Harju Elektr įmonę, aš pradėjau savo darbą čia kaip kokybės skyriaus asistentė ir neturėjau nieko bendro su elektra, net fizikos žinios buvo vien tik tai iš mokyklos atsineštos. Tai tiesiogiai taip ir nedirbau su elektra. Tačiau dirbant čia, mane sudomino visas tas procesas, tikrinimo procesas gaminių. Pradėjau klausinėti savo kolegų, kaip jie tikrina gaminius, kokius prietaisus naudoja. Tai matyt ir pažadino manyje tą smalsumą, kad prašiau mane mokyti, dirbti kartu su jais, tikrinti elektrą. Vieną dieną Jeva įmonės skelbimų lentoje pamatė skelbimą kviečiantį įgyti elektriko profesiją pagal pameistrystės programą. Darbuotojai buvo kviečiami mokytis Visagino technologijos ir verslo mokymo centre. Mokslų trukmė – metai. Suteikiama elektriko kvalifikacija. Tai aš nieko negalvodama ir užsirašiau šią specialybę, nes man kaip tik reikėjo tų pagrindų, pačių pagrindų, kad galėčiau dirbti šitą darbą pilnavertiškai. Kokybės kontrolieriaus darbą. Pameistrystės programa man anksčiau buvo nežinoma, tai tikrai buvo labai įdomu ir labai patiko tai, kad tu teorinės žinias įgytas profesinėje mokykloje gali lygiai grečiai pritaikyti praktiškai savo įmonėje. Šiuose moksluose gavau labai gerus pagrindus, kurių man ir trūko, tai yra fizikos pagrindus, daugiau sužinau apie elektrą, kokia gali būti elektra pavojinga,
kaip reikia atsargiai apgalvotai elgtis. Labai daug sužinojau apie prietaisus įvairius, su kuriais susiduriu kiekvieną dieną darbe, apie jų veikimą. Tai man buvo labai labai gera motivacija toliau kažko tai siekti ir toliau gilintis į šią sferą, man nepažįstamą sferą. Noriu pasakyti, kad elektrikai dabar išgyvena renesansą, bent jau mūsų mokykloje. Tai antra pagal populiarumą profesija po mechatroniko. Priklauso inžinerijai ši mokymo programa ir ši profesija. Ir pati programa iš tikrųjų suteikia plačią kvalifikaciją. Mes turim labai gerą įrangą, šiuolaikinį įrangą ir prietaisai geri labai, kuris naudojami įmonėse. Dėl to ir mūsų mokiniai mokslo metu gauna tokius įgūdžiai, kaip naudoti vat šitį matavimo prietaisai, kuris gali patikrinti kokios tam šaldytuvą, skalbimo mašiną, surasti kokios tam yra klaida. Toliau gali surinkti valdymo dėžutis, variklių valdymo schemą. Tie, kurie dabar naudojami šiuolaikinėse įmonėse, gali ir surinkti apšvietimo schemas, gali valdyti ir surinkti schemas elektros variklio, gali išmatuoti kažką, patikrinti tinklą. Labai plati tokia specialybė. Visiems reikalingi va tokie elektrikai. Na, pats būdamas elektros inžinierius su 8 metų patirtimi atominėse elektrinėse, tai galiu pasakyti, kai pirmą kartą pamačiau tai, kad ką gamina Harrier Elektr, buvau stipriai nustebintas, kad Lietuvoje galima iš tikrųjų tikėtis, kad gaminama tokios aukštos kokybės ir sudėtingų technologijų įranga. Jūs galite išmokti labai daug gerų dalykų inžinerinėse gamyklose Lietuvoje per pameistrystės formą, eidami į tą darbą, jūs gausite ir užsidirbsite atlyginimą, bet kartu eikite į tokius darbus su nusiteikimu, kad jūs esat studentai ir mokytis norite, ir ne tai, kokie jūs esate, kokie būsit už 2-3 metų. Aš jums galiu pasakyti, po 2-3 metų jūs mokėsit puikiai dirbti su solidežu, su įplanu, su bet kokiu kitu kadu, kurį naudoja inžinerinės gamyklos, ir jūsų šitas gebėjimas jums bus didžiausias diplomas, geriausias atpildas, nes būtent tokių žmonių su tokiais gebėjimais reikia labiausiai. Ir aš galiu puikiai pavyzdį pasakyti, 3-4 metai jūs galite nuskristi bet kur pasaulyje, bet kurią šalį, mokėdami solidežą ar planą, nueiti į bet kurį ABB, Siemenso, General Electric, Kongsberg ar Danfoss ofisą, pasakyti jiems, kad jūs moka dirbti ir projektuoti elektrotechninės sistemas, jie paprašys jums parodyti be abejo, pademonstruosit ir aš jums galiu garantuoti, jūs priims tą pačią dieną. Trisdešimtmetė Ieva į elektriko profesiją ėjo vedina smalsumo. Po 4 metų jos požiūris pakito. Sako, tai didelės atsakomybės ir nuolatinio atidumo reikalaujantis darbas. Aš pagrindė tikrinu elektrotechninės sistemas, tai tikrinu pagal elektrinės schemas, tiek elektriškai, tiek vizualiai, pagal įvairius brėžinius. Tai galima sakyti, užtikrinu gaminio galutinio kokybę. Nėra monotoniška profesija, tu beveik kasdieną sužinai kažką naujo, tai yra nuolatinis tobulėjimas. Galbūt tas man ir patinka, kad nėra monotonijos šiame darbe, šioje profesijoje. Ieva sako, apima didelis pasididžiavimo jausmas, kai suvoki, kad tavo rinkti gaminiai atsiduria laivuose ar elektromobilių pakrovimo stotelėse. Jei kas Ievos paklausia, kokį darbą ji dirba, ji visuomet atsako, neslėpdama pasididžiavimo. Tikrai labai džiaugiuosi ir didžiuojasi, kad galiu sulaužyti tuos stereotipus, kad moteris negali dirbti elektrikė. Jeigu tik yra noro ir kažkiek tai traukia šią specialybę, kažkiek yra įdomu, tai manau, kad ribų nėra. Pagrindinė problema yra, tai žmonės iš tikrųjų, kaip įsidarbina pas mus,
Tai ir pameistrys, pagal pameistrystės programą, jie bijo, nes jie nesupranta, nežino ir jiem reikia ne tiek, kiek išmokyti, o kiek padėti integruotis ir kad nebijotų jie daryti, nebijotų mokintis ir panašiai. Išmokti to montavimo nėra sudėtinga. Tai svarbiausia yra, žinoma, pas žmogų noras, motyvacija mokintis, bet aš tai bent jau galvoju, kad visus žmonės galima išmokyti, jeigu tu juos pirmiausia sudomini. Ir jeigu juos sudomini, moki sudominti kaip pamokytojas, kaip meistras, pameistrys, tai tas žmogus jis gali viską išmokti ir mokintis. Jis rengdavo mums tokius mini užsiėmimus šioje įmonėje, pasakodavo, kaip veikia kai kurie komponentai, padėdavo labiau gilintis į tą teoriją, kurią mes gaudavom Visagine. Žinoma, labai padėjo ir kolegos, tikrai kolegos labai kantrus ir mane mokė, kiek prašydavau, gal ir atsibosdavau kažkiek tai, bet tikrai labai esu jiem dėkinga ir tikrai visi geranoriškai padėdavo. Ypatingai geri buvo Visagino profesinės mokyklos mokytojai, irgi bet kada galėdavai kreiptis pagalbos juos, jeigu kas būdavo neaišku, klausdavai, visada atsakydavo. Tikrai labai įdomiai dėstydavo pamokas. Labai daug reikia skaityti schemas, surinkti schemas, suprasti, kaip schema veikia, kaip reikia sujungti tarp savę elementus. Nu taip, dėl to, kad logiškai mąstymas čia pagrindinis savybės. Visada buvo tokia gera mergaitė, gera mokinė. Visada stengiasi mokytis kruopčiai, dėmesingai. Visada atliku visus užduočius labai gerai. Man labai patinka tokios mokiniai. Ieva šypsosi. Elektros pabučiavimo dar neteko patirti. Mergina sako, kad tai gali nutikti bet kada. Dirbant su elektra, užtenka vos trumpam prarasti budrumą. Tai yra tikrai labai įtemptas darbas. Tu turi būti labai budrus, neši daug atsakomybės tiek už save, tiek už kitus žmones. Ir tikrai netgi ne tik už sveikatą, bet netgi ir už gyvybę esi atsakingas. Saugumo darbe pagrindus Ievai suteikė Visagino mokyklos pedagogai. Tas elektrikas, jisai gauna pagrindus tiek iš elektrotechnikos, tiek iš žemos įtampos, iš aukštos įtampos, po to gali rinktis įvairius pasirenkamosius modulius, relinė apsauga, kokie nors kabeliai, ten atsinaujantį energiją, vėjo, elektros ir taip toliau. Būtent profesinio rengimo centrai padeda iš karto žmogui pabaigus mokslus ir įsidarbinti ir gauna įsikvalifikaciją ir jis tuo pačiu ir jau moka kažkiek tai dalį dirbti ir dirbti teisingai taip, kaip reikia darbdaviams. Pabaigę tuos ir mokslus ir visą kitą, tas pameistrystės programas, jie įgauna žinių ir jie įgauna gerų žinių ir jie gali padėti ir kitiem naujiem žmonėm integruotis ir nu, daug visokių tenai atsiranda galimybių, kaip sakau. Daugiau nei 10 metų Harju Elektr įmonė investuoja į darbuotojus. Pradėjus šalyje įgyvendinti pameistrystės programą, įmonės vadovas Tomas Prūsas užmezgė stiprius ryšius su Visagino mokymo centru. Pameistrystės programą Harju Elektr įmonėje baigė virš 100 darbuotojų. Mūsų darbuotojai kiekvienais metais ir naujai priimti ir esami yra kviečiami stoti į Visagino technologijų centrą ir įgyti elektriko 4 kategorijos profesiją. Tai išties labai vertingas diplomas ne tik profesinė prasme, bet ir žinių prasme. Džiaugiamės, kad turime tokią galimybę savo darbuotojais pasirūpinti ir turėti išties kvalifikuotus ir mokytus darbuotojus. Įdarbinti darbuotoją pagal pameistrystės formą išties nėra sudėtinga. Tai tiesiog sudaroma yra trišalė sutartis su mokymos įstaiga, su darbuotoju ir aišku su darbdaviu. Tai vat tokia trišalės įsipareigojimas, kuris trunka 9 mėnesius. Ir po to darbuotojas tampa pilna teisių įmonės darbuotojų ir gali rinktis toliau keltis kvalifikaciją jau pats įmonėje. Pasak įmonės vadovo, yra didelis poreikis inžinerinio profilio specialistų. Ne tik jo vadovaujamoje įmonėje, tačiau ir visoje Lietuvoje. Tomas Prūsas įsitikinęs, mūsų šalis daug laimėtų, jeigu investuotų į inžinerinio profilio specialistų auginimą. Jūs pabaikite bet kurį universitetą, pasiimkite diplomą ir pabandykite
pritaikyti savo žinias bet kur pasaulyje. Jūs labai greitai atsitrenksite į tokį poreikį, kurio jūs negalėsite įveikti. Jūs pabandykite lygiai tą patį laiką investuoti pameistrystės formą geriausiose įmonėse aplink jūsų gyvenamą vietą. Investuokite tuos 3 ar 4 metus. Tai labai rekomenduoju būtent įgauti per pameistrystę kompetencijas. Kaip pavyzdys, viena iš kompetencijų yra mokėti dirbti solidež ir projektuoti 3D elektrotechniką. Mes draugaujam ir bendradarbiaujam su Visagino profesinio mokykla. Ir aš sakyčiau, kad tai yra viena iš vedančiųjų profesinių mokyklų. Jeigu jūs pasižiūrėtumėte reitingus, jie visada ten top 3. Ir iš visų profesinių mokyklų aš tikrai galėčiau išskirti, na, gal bent porą. Kauno ir Visagino profesinės mokyklas, kurios tikrai yra stiprios, kurios tam tikrą prasme inžineriniam segmente kuria vertę didesnę negu universitetai. Galima pabaigti studijas internetu, galima įgyti pameistrystės formą inžinerinėse gamyklose ir tai bus daug vertingiau. Džiugina tai, kad mūsų suteikiama kvalifikacija elektriko tenkina šios modernios, technologiškai labai pažangios įmonės poreikius. Tai tikrai džiugina ir da, galvojam, kad ateityje mes irgi turėsim su technologijų kaita ir šitos mokymo programos kažkokį judesį į priekį neturėtum atsilikti nuo kasdienos iššūkių. Po darbų Ieva mėgsta ramų poilsį, skaito knygas ar eina pasivaikščioti su šuniu. Mergina sako, jie atrado tą stabilumo ir saugumo jausmą, kurio taip norėjo. Toks artimiausias galbūt tikslas, norėčiau pabandyti savanoriauti. Galbūt tai būtų didesnis savęs realizavimas. Kadangi šioje įmonėje yra puikios perspektyvos kilti karjeros laiptais, tai tikrai nesakau, kad ateityje neužimsiu ir aukštesnės pozicijos. Nes manau, kad tau patinkantis darbas būtent ir suteikia tą saugumą ir stabilumą gyvenime.